Sveiki, šiandien darysiu apžvalgą iš nelabai prastos vietos, tai yra Kijevo centre, tai Krištatnike, kur išrikiuota paradui rusiška numušta technika, tai yra ta technika, kuri buvo ištraukta iš mūšio lauko. Tai ją sunaikino būtent ukrainiečių kariuomenė. Kaip matot, parade išrikiuota įvairi technika. Čia haubica stovi, ten BMP šarvuotis, vičirinis, toliau haubica stovi, kaip matom, ten yra haubica turbūt ir iš Sirijos permesta, kur dalyvavo Sirijos kare, nes spalvos nebūdingos žalios, tai yra tokia pilka spalva, daugiau link dykumos, sakyčiau, einant, tinkanti spalva. Tai va, situacija tokia, šiandien yra nepriklausomybės, Ukrainos nepriklausomybės diena, su tuo, kuo ir sveikino Ukraina, kad ir kovoja dėl ko, tai būtent už savo nepriklausomybę, savo laisvę. Dėl to daug žūsta tų pačių ukrainiečių, bent jau supranta, už ką jie žūsta ir dėl ko žūsta. Ne, ko mes negalim suprasti, dėl ko žūsta rusai arba ten Rusijos federacijos žmonės, nes ten rusų turbūt nėra daug, visokie neįsakysiu tautybių, ten jų yra daug ir jos kovoja būtent šitoje teritorijoje. Taip, kas įvyko šiandien, tiksliau vakar fronte, tai didelių prasiveržimų kažkokių nėra ir šiandien dienos laida bus tikrai neilga, pasistengsiu trumpiau kalbėti, kas įvyko. Tai pirmiausia, visi žinom, kad buvo sunaikintas Prigožinas su savo komanda, valdymo komanda. Apie tai vakar turbūt daug kas diskutavo, pranešinėjo, pas mane irgi telefonas nerimo, daug žinučioje, tai tiesiog nervavo Telegram kanalai. Visi buvo už srautas plėstas didelis per Telegram kanalus. Toliau, ką galima daryti iš tos išvadas? Iš tikro, šiandien ryte peržiūrėjau vieną video filmuką, būtent galbūt ten buvo pasakyta iš Wagner stovyklavietės. Bet ant kiek tai yra tikras, netikras, negaliu atsakyti, bet jie ten išsireiškė puikiai, kad jie laukite, mes atkeršysime. Tai Prigožino žūtis galima būtų vertinti dviprasmiškai, ar nužudė pats Putinas, ar nužudė klanas, kuris nori, kad šita visa kariuomenė atgytų, bet atgytų su savo gale būtent Rusijoje daryti neramumus. Tai, kas būtų mums labai naudinga ir sveikinta. Tai artėtume prie Rusijos, turbūt spalio revoliucijos principų. Daryti betvarkę, silpninti ekonomiką, tai va ta galia ypač jos yra didelė. Nuo 30 iki 500 tūkstančių kovotojų. Jie yra paruošti taip, jie be ginklų. Bet kas nesako, kad tų ginklų jie negaus tenai nuėjo. Nes kai suprantam, jeigu yra kažkoks interesuotas klanas, tas klanas aprūpins juos ir ginklais. Tai šitoje vietoje aš manau, kad reikia dar palaukti ir greituoju būdu pamatysim realų vaizdelį, kas vyks su Wagner. Aišku, didelis klausimas kyla, kas vyks ir kaip jie egzistuos Afrikos Respublikose, bet ten labai didelis klaustukas. Ar jie taps įkaitais mažų varganų valstybių, diktatorių, kaip sakant, po jų sparnelių teks tarnaut už kapeikas, kai išvažiavo užsidirbti babkių. Tai va šito klausimo kol kas niekas nesakys, manau, kad artimiausias laikas, sakyčiau, mėnesius du parodys realią situaciją, kas vyksta su būtent šita grupiruotė. Toliau, gera naujiena atėjo iš Krymo, kai matė turbūt visi vėl graži gūro operacija Kryme, numušta, sunaikinta S-400, kai sakė, S-400 apsaugo ir analogas patriotui, tai negana to, kad sunaikino, bet dar gūras sugebėjo iš drono nufilmuoti, tai čia yra ir geros kokybės vaizdą įdėti, tai čia yra visiškas nonsensas šitoj vietoj. Tai man vat, būtent tos dvi detalės buvo labai tokios geros naujienos, ypač vakar buvo Ukrainos vėliavos diena, šiandien Ukrainos nepriklausomybės diena. Nu, matot, žmonių yra daug atvejai, ta prasme, apsaugos irgi daug. Apsauga yra tai, kad gal kažkokia DRG grupė nesudirbtų ar neįvyktų kažkas tokio, ko neturi įvykti. Bet tai yra tikrai saugu šiandien Kijeve tiek apsaugos, kiek aš jos dar nei kart nebuvau matęs. Čia neseniai buvo ir kažkokia delegacijos atstovai atėjo su savo apsauga, kai tik ruošiausi kamerą įrašinėt. Nu, tikrai žmonių nuotaika šventiška, bet šventiška dėl to, kad yra nepriklausomybės diena, kai matot, daug žmonių dėvi ir ukrainietiškus tradicinius rūbus, vušivanka savas. Tai yra nu, nuotaikos ypatinga atmosfera.
kaip ir šventė, bet kaip ir karas. Tai vat šito, kad papasakot pernutą visą nuotaiką, turbūt reiktų jums patiems atvykti čia ir pasižiūrėti. Aišku, baigsiu pokalbį, šitą visą įrašymą vyksiu toliau į pietus, ten jau laukia manęs. Tai dabar grįžtam prie fronto linijos. Žemėlapio aš jums neįdėsiu šiandien, bet tiesiog telefonu atsidariau žemėlapį ir aš pabandysiu papasakot trumpai, kas vyksta fronte. Tai va turime Kupianską, prie Kupiansko yra tam tas gražiausias taškas Inkivka. Rusai vėl leidžia dezą labai stipriai, dezinformacijos kanalus naudoja, kad jie paėmė Sinkivką ir Petropavlivką. Ir iš čia juda jau į Kupiansko kryptį. Nereikia tikėti, tikrai ten jų nėra, nes ten yra tikrai lietuvių toj pusėje, žinau, kas kovoja, pažįstu ir ta informacija kol kas yra paneigta. Taip, ten įtampa didelė, karšta, mūšiai vyksta, bet nieko panašaus apie tai nėra. Nes jeigu rašistai turėtų kažką įrodančio, jau būtų įdėtos nuotraukos, įdėti video. Video įdėjo vieną seną meto senumą, kai vakar ir minėjau. Tai šitoje vietoje galima tą pabaigti. Vakar taip pat Lima prie Limano, sakykim, kryptyje, tai Dėbrovo, jeigu aš neklystu. Jo, prie Dėbrovo ten kovoja ketvirtanas gvardija, kalbėjau su vyrukais, geri rezultatai, patenkinti, aišku, yra ir du šimtinių, niekas neslėpė, bet rezultatą pasiekė tokį, kad yra trys tankai sunaikinti ir dvi BMP. Tai vienos dienos mūšė neblogas rezultatas, kai tai atliko Nacionalinės gvardijos dalinys, su kuriuo tikrai gerai bendrauju, daug informacijos gaunu, daug man padeda, kai man reikia kažką pasidaryti, prasitestuoti, jiems reikia pagalbos, įrangą padeda. Tai va, situacija tokia, Kupiansko kryptis, pagrindė yra jų visas dėmesys sukreiptas, sutelktas būtent šiam momentui į Kupianską, o ne į bendrą Kupiansko limano liniją. Jie padarė į tašką smūgį ir dabar bando tą tašką išjudinti. Žiūrėsim, laukiam situacijos eskalacijos, bet ten jau pasirodė kai kuriuose vietose net ir ukrainiečiai yra perėję į kontrpuolimo operacijas mažas, turi ir taktinių laimėjimų, tai va žiūrėsim, lauksim patvirtinimo. Toliau Bachmutas. Tai patvirtinta jau yra, kad mūšiai vyksta Klišievkoj, pačioj Klišievkoj. Tai ir pajudėta tiek iš pietinio, tiek iš šiaurinio flango, tai yra pasigerintos taktinės pozicijos. Andrijivka jau tapo praktiškai apsupta, tai yra apsupta tai, kad operatyvinis vadinimas apsupimas, kaip jie mėgsta sakyti, tai jinai yra pilnumoji kontroliuojama artilerijos pagalba. Bet nereiškia, kad pilnumoje apsultai ir praktiškai suteikta galimybė rašysams pasitraukti iš šitos gyvenvietės. Toliau mes judam Andrijį Avdijivką ir Marinką. Ten situacija nepakitusi, ukrainiečiai sėdi savo stabiliuose pozicijose, kur užsiėmė gynybą ir kol kas iš ten niekur nesiruošia judėti, keisti pozicijų, nes puikiai sekasi taip naikinti priešą, tai yra būtent naikinti. Kai pamatys, kad priešas neturi pajėgumų ir gali perimti iniciatyvą, tikrai tose pozicijose jie peris į kontrpuolimo operacijas. Judam link pietinio flango, tai yra čia, sakykime, turim starą Majorsko kryptį. Čia daugiau dabar viskas judama link Staro Mlinovkos kryptimi ir šiek tiek stengiamasi praplėsti flangus, į flangus tai paruošti praplėsti plasdarmą, nes pagrindinis dalykas dabar rusai yra sutelkę kaip ir rodžiau, galite pasižiūrėti praeitas laidas, vakarykštėje laidoje buvo linija nubrėžta, kurioje jie koncentruoja savo gynybą. Pralaužus šitą gynybą, jie atsidurs ant pagrindinės Rovikino linijos. Tai vat dabar manau, kad dėmesys yra sutelktas perimti Staro Mlinovkos gynybą ir toliau nueiti į priekį. Kryptis šita, kaip ir sakiau, juda vadinama Berdiansko kryptim, bet labiau panašėja, kad pagal tą pusę, kurią juda, tai labiau link Mariupol. Toliau mes turim Robotino gyvenvietę, tai va pagaliau yra oficialiai patvirtinta, kad Robotinas yra mūsų. Vakar generolas Zalužnis įdėjo video iš mokyklos, kur buvo iškelta ukrainietiška vėliava. Taip, ukrainiečių dienos
ukrainietiškos, ukrainiečių vėliavos dienos proga iškėlė ten. Taip yra pagarba tiem žmonėm, kurie ten kovoja. Taip pat ten 7 brigada, kuri iškėlė vėliavą, evakavo ir gyventojus iš Rabotino gyvenvietės. Matėt video, vakar aptarinėjau tą dalyką. Ir dabar kaip ir pagal visą informaciją gaunasi, kad tie mūšiai vyksta daugiau mažiau Rabotino gyvenvietės prieigose, bet ukrainiečiai vėl susikoncentravo pagal visą planą išeiti, išplėsti plasdarmus. Tai jie dabar tai ir daro. Tiek į dešinę, tiek į kairę. Aš rytoj darydamas apžvalgą pabandysiu tuos plasdarmus nupiešti, kaip tai atrodo ir ką galima, kokia tolimesnė veiksmų eiga. Aišku, dabar iš tos vietos jiems reikalingi plasdarmus išplėsti dėl vienos detalės, kad galėtų pritraukti toliašaudę artileriją, kuri stovėtų saugiau. Ir tuo būdu jau pasieks Takmaką ir pagrindinius judėjimo kelius. Tai reiškia, perims Takmako kryptį į ugnies kontrolę. Jau ir dabar jie pasiekė, bet tada jau artimesnis atstumas bus ir lengviau automatiškai ir tiksliau pataikyti iš artilerijos ir vesti mūšį. Nu, ta prasme, visa situacija teigiama kryptim. Ir tikiuosi, kad iš jos įsivystys tikrai geras rezultatas. Nu, sakau, negaliu sakyti, kad jie juda taip greitai, kaip norėtųsi. Čia daug mes dabar turim tos kritikos, bet apie tai galbūt giliau padiskutuosiu, lengviau apžvelgęs visą fronto liniją. Chersono kryptie, kaip ir sakiau, vyksta mūšiai. Mūšiai vyksta mažų padalinių. Reiškia, rašistai bijo net vykdyti dalinių rotaciją, dalinių pakeitimus. Tai jie tik tai ten kažkur atsitraukia ir atsiranda į pilkojų zoną. Iš karto užima mažo, būtent SSO, tai yra ukrainiečių specialiosios pajėgos plasdarmą. Iš pradžių mažą, paskui jį išplečia ir jį laiko. Tai vat, kodėl tai daro, tai galima pasižiūrėti labai paprastai, kad ten jie tikrai egzistuoja, tai viena priežasčių, tiksliau vienas vaizdas, ne priežasčių, rodo, kad rašistai šaudo būtent atakuoja kairį krantą. Tai jeigu sako, kad nėra ukrainiečių ir kontroliuojamų jų, tai klausimas, į ką jūs šaudote? Galbūt naikina savus? Ir tai jie sugeba, tai rodė su Prigožino lėktuvu. Taip, galima dabar, kaip ir sakiau, situacija vystosi įdomiai, kaip kol kas grupuotė laivų buvo pastebėta būtent Juodojoje jūroje, tai yra 4 laivai apginkluoti kalibų raketomis, bet šią naktį tikrai to nebuvo, aš pats Kijeve nakvojau ir prezidentas atvyko, mačiau per spaudą. Tai naktis Kijeve buvo rami. Šiandien tikrai judesys ir daug atvykusių delegacijų, nes, sakykime, Sofijos aikštė yra visai blokuota dėl bendro susitikimo. Ten paminėti nepriklausomybės dienos atvyko ne vienos šalies atstovas, negaliu sakyti, bet tikrai tas dalykas man yra neaktualu, kokių šalių atvyko atstovai ir taip toliau. Bet esmė tame, kad saugumas Kijeve, tai yra turbūt šiai dienai, sakyčiau, vienas iš saugiausių miestų, kokį esu aplankęs Ukrainos teritoriją, net turbūt Europoje. Tai ką galiu pasakyti dabar apie tą situaciją, vertinant, ukrainiečiai pasiekė tam tikrus taktinius laimėjimus. Vyksta dabar, aš manau, kad reorganizacija, planų perdarimas, nes pirma linija, kaip suprantam, ta pati baisiausia, kuri buvo užminuota, yra kirsta. Ir to dvi vietos yra taip, viena vieta yra tikrai padaryta, tai yra Rabotino pusėje, jie perėjo minų lauką. Toliau, dar kitur, jie turi perėti tą gilų į minų lauką, bet tai yra dienų klausimas. Tai kuo daugiau peris minų laukų, tuo daugiau atsiras galimybių atlikti puolimo operacijos skirtingose vietose. Viskas, dėkui, kad žiūrit. Sorry, šiandien tokia kudoka laida, kudoka apžvalga, bet tokia ir diena, kai sakau, diena yra skirta Ukrainos nepriklausomybei, tai tiesiog noriu pats pasimėgauti tą ukrainiečišką šventę ir pasižiūrėti, kaip jie švenčia karo metu. Aš antrus metus iš eilės esu Ukrainoje, būtent rugpjūčio 24 dieną. Tai ir pernai čia buvau, ir šiemet čia esu. Viskas. Jeigu patiko video, pastatykit pamėgti, o jeigu norit daugiau ir pastoviau matyti, gauti informaciją, kada išeina nauja laida, spauskite pamėgti, kaip sakant, sekti. Jeigu galit, pasidalinkit video plačiau,
Tai vėlgi vienas iš karo, viena iš karo rūšių, priminsiu, tai yra informacinio karo rūšių. O jeigu norite paremti, lygiai taip pat galite rasti Contribee platformos linką, ten užeiti ir paremti tą, ką darau mano veiklą. Dėkui Jums ir iki sekančio.